Sveiki visi, prabandijos valgelis, suvažiavimas, atbuvo, tai gal bus ir video antra dalis, arba tik turgelio. Man šiandien pirmadienis nedarba diena prieš žolinę, tai dar pasisėti. Ilgasis valgelis, kai skaitosi 4 dienos man. Aš atvažiavau į Kauno Marių regioninį parką. Tai buvo 2 dalis mano apie vokiečių tvirtinimus pirmo pasaulio karo. Tai čia irgi yra išlikusių tvirtinimų. Aišku, jų čia nedaug galima prieiti, nes matote, medžiai ten šlaitas, apžėlė viskas, nedaug kas yra išlikę. Aš įdėsiu žemėlapį. Aš taip pažiūrėkiu žemėlapį, kaip kas viskas išdėstyta yra. Visos linijos kaip kur atžymėta, bet aišku, tenai daug išlikusių nėra, tai aš va, kiek žinau, kiek esu lankęs anksčiau, tai va, vaikau dar aplankyt, naujinti po daug metų, pasirodyti va šalia Kauno Marius yra, piliaklonės, galima bus nueiti į jį, tai va, kaip aš tai matote, kas čia yra, šaudimo lizdais lėktuvės. Taip pat yra netoli geležinkelio fortas, ar kai tai vadimas Palemono fortas. Jis galima nuvykti, jo neveik nepaėdė, yra išlyka. Tai bičiai gal fragmentai keli matosi. O čia va štai viena iš slėptuvių, šaudimo to. Pas vieną savo projektorių galima pasirinkti pasižiūrėti. Kaip ir narėpuose. O štai matot. O, tas vimbe, bimbe. Va štai viduje šlynas. Va štai kokie matosi va. Čia greičiau kai slėptuvė. O patalpėlė. Išėdam iš jos. Galima ją peiti. Va štai kaip šiudaus matėsi jau ta anga. O čia einu tą šlaitą žemyn, link Kauno Marių. Yra tinkliai. Ir aš sakau, daug jų, bet vasarą apžėlė labai viską, sunku prieiti. Nu gal pavyks, dabar gal einam žiūrėt. Kauno Marių prie piliakalnio. Na, aš tai matau, va, bandysiu po to link piliakalnio nuėti dabar po Palemonų pievą. Tai čia yra išlikę įtvirtinimų. Su šaudimu gal pavyks rasti dabar, aišku, dabar kai džiunglės. Iš čia praeit kažką tais tai. Esu įdėjęs, tada senesnėme. Šiek tiek tų metų video yra įdėta. Kas netingi, galit pasižiūrėti. Gal atrasite. Aš einu bandyti kažką atrasti. Jeigu čia matosi tarp medžių eina juosta. Apkasų juosta einanti. Gilino neįlysiu, aš dabar čia yra tokių išlikusių slėptuvių. Ačiū matosi, kaip čia medį pinę, susipinę, apžėlę. Nu, kažkas čia gal ir bandė. Kur kažkaip prieit. Bet reiausia reiks atėti rūdienį aplankyti čia. O, žingsniuoju. Keliukų per mišką. Dairausi, matosi, kuo su vietos likusios. Ir štai vienas, va, štai, matote. Čia rodo likutis. Žemė, paaugęs visas. Jį patekt neįmanoma jau. Jis visas po žemė. Pridaužyta po stiklionimo. Bet
tai kokie lieka nuo sveikus. Viskas augmenyje naikino, žmonės prisideda po truputį ir baigia išnykti paveldas šitas. Aš daug kam gali sakyti, tai kas čia yra? Nu, tiek dalis istorijos. Matosi, va, kokia kasuškas neta. Dar išlikę nuo nu laikų. Jo, neina čia atras daug ko. Kadangi apžėlė viskas. Man matysi, žemėlapį maždaug kur kas stovėjo. Kadangi, sakau, aplankysiu anksčiau. Ir žinkliu prie mano forto fragmentus, bet ieškodamas tų slėptuvių štai priejau ką pelkė, tai va kitoje pusėje matosi Lemono arba vadinama geležinkelio forto likučiai pelkė dar irgi apžėlė viską žiauriai nu. Dar kai buvo, tai buvo galima prieiti prie vienos pusės, apieiti prie vieną pusę. O dabar viską gamta pasiglemžia. Aš žinau, kad dar turėtų būti dar kaip resinės visės turėjo būti. Ko parašymo dar kažkas, nu bando surasti. Buvo, aš kaip buvo dar horadės ir dar balkių išlikusi viską jo. To forto matėsi, bet o, čia visai apleista. Nieks nieko apie šitą. Tokios lentos nebelikė nieko. O ką keliauju? Į piliakalnį. Na, aš tai išėjau pagrindinį kelią, o čia ratą didelį padariau. Aš pravažiavau, tai dabar reiks grįžti viską. Čia jau kas. O aišku, nu piliakalnio rodiklė. Žinkliu forto liekanos 100 metrų, bet tikos kas pažiūrėt normaliai, kai norėtų turistą tvarko. Tai nematys nieko, nes viskas apleista. Nežinau ten nieko. Kad turi pats vadau, kur tų slėptuvių dar žinojau. Buvo išlikusių. Ir iš vidaus dar ten teuntiškus aptos. Nuspragimus, krautai metaliniai viską. Bet neina nieko rasti. Gražus oras šilta. Tikra vasara. Kai žydėjo jumoje ten Kauno Marios matosi prieisiu prie jų ir aš žingsniuoju ir keliuku va dar yra Kauno miesto žemėlapis visas va štai randasi va kur va šitoje vietoje fortai viskas, čia buvo to teritorijoje viskas. Eisim dabar štai kokių kelių. Čia neaišku, kam tas kelias, gal sovietiniais laikais buvo čia padaręs vietoj kažką tais. Kariuomenė ir kažkas privažiuot. O, matosi, Marius. Galinukas toks nemažas, nemažas toks leisti čia yra. Iškilt bus kas veikt. O štai. Čia dar atminimai. Matosi Kauno Mario nuplautiems Žiegždrių, Rumšiškių, Gogų, Pilionos, Dovanionių, Pilikonių, Piliakalniams atminimui. Matosi laiptai. Va štai prieinam prie Kauno Marių, čia jau kitas gražus vaizdelis, ne griuvėsiai, ne šamšalinai, brūzgynai. Va štai va, tolumoje Pažaislį, jau bokštai, kas matosi, jie klubas. Griskai vandau, Marius, žaliuoja. Žiūrėsim paskui tenais. O.
pradėsiu vaizdas. Plaukiu jachtos, kateriu. Tokie paukščiai gyvena Kauno marių pakrantėj. Aš eisiu į viršų. Atrodo, kad yra ten kitas kelias. Bandysiu tokį tų kelių užlipti. Ten tolumoje autostrada. Yra. Aš čia nesimato. Nes. Aš pasuku į tą kelią. O štai tokiais mediniais laiptais. Liksiu iki patį viršų. O paskui pro kitą pusę teks nulipti. O sportas geras čia. Vis atgal kaip nulipau. Nedaug dar aš jau užlipau. Lipam. Gražus vaizdas. Marios viską. Aš jau užlipau. Piliakalnį. Fu, net uždusau. O štai aukuras padarytas. Šventės vyksta gal. O štai jis vyksas. Ai va, dar matau lentelę. Šioje vietoje 2014 metais, nuo 5.24 atkurta šventa protėvių ugnis. Leisimės į apačią. Irgi vieni laikteliai, o stuliukas pasilėt galima. Atsipūsti. Palgos kelionės į viršų. Išleidžiant į apačią. Nu, į apačią lengviau negu į viršų. Lengvai, lengvų žingsnelių. O, radau privažiavimą. Dabar čia visur tvarko kelius tiesioginį. Lemonai, autostrada, kad ten nereiktų per miestą važinėti. O, čia privažiavimas. Labai durnas. Bet šiaip ne taip radau. Kai su tvarkiais bus labai gerus pati patogus susisiekimas. Autostrada tiesiai, nereikės per miestą. Palemon, pro Palemoną tiesiai. Tvarko, gerai, keliu smagu. Na, štai tokį įdomų dalyką dar prie jo padaryta. Matosi čia žmonės šienpjoviai. O 30 metai dar kai čia nebuvo marių visai. Gyveno žmonės, buvo pievos viskas. Čia va pasaka. Kokį pasą tu matai. Va, štai. Dar galim prieit prie vandens pažiūrėti. Čia. Tas pakelis. Čia jauninėlis. Palikė nesusirinkė. Ir štai va. Nu, Mario žaliuoja. Mario šiek nesijaučia viską, bet pakrantė matosi tokia. Va, štai tas mano video šitas. Nu, Mario, truputį palikimo įtvirtinimo likusiu. Jau užbaigiu su šito. Iki sekančio.